pagal tą tvarkaraštį taip gavus, kad Nevėžis turėjo savaitę pasiruošti šitom varžybom, šitom rungtynėm. Mes tik grįžę iš Vokietijos praktiškai per vieną dieną. Dieną pasižiūrėti turėjom pasiruošti juos ir vyrai, kas liečia gynybą, tai šaunuoliai tikrai atidirbo labai gerai ir tikrai. O aišku, momentais antrai pusė, ypač mūsų sprendimai, kai kuriais atvejais buvo nelabai geri ir kai baigdavosi klaidomis, jie tikrai į antrai pusę ir įmetė tos 10 taškų po mūsų klaidų, kas dar tokį skirtumą padarė. Taip, kad čia turim dar pagerinti, bet pirmiausiai pagaliau turėsim dieną laisvą rytoj, taip kad nu, turim atsipūsti, atgauti truputį jėgas ir truputį kitokių treniruočių turėti, nes vėl trečiadienį laukia varžybos, bet džiaugiuosi to, kad vyrai galės turėti vieną laisvą dieną po ilgo laiko. Klausimai. Treneriai pasidėjus antrajam ratui, jau antrą kartą žodžiu, su Nevėžiu, turi galimybę palyginti kokybinį skirtumą savo komandos žaidimo. Žinot, savo komandos galėtų visada norėti daugiau. Mūsų vienas dalykas yra gerai, kad pas mus žymiai sumažėjo gynybinių klaidų, kurias darom individualias ir ypač kas liečia komandinės. Pradžioje labai, aišku, tam reikia kantrybės, tam reikia to laiko, aišku, bet mūsų žaidime tai pagrindinis dalykas gynyboje, kad ta susikalbėjimas, ta komunikacija čia yra paėjom į priekį ir aišku, reikia gerinti. Dabar vėl atvažiavo Mari, vėl norim jį reikia įsivesti ir į žaidimą ir treniruotėse, vėl turim skirti tos treniruotėse daugiau laiko visom tom situacijom, kad įsivesti į sistemą. Tai nėra taip greitai, kad bus gausis taip, kad, nu, kad taip reikia to kantrybės truputį vėl, bet visi padeda, visi geranoriški. Taip. Kurios žinai atrodo naujokas, poro rungtynių spėjo sužaisti. Kokį įspūdį palieka? Žinot, yra jam sunku. Pirmas dalykas atvažiavo, turėjom vieną treniruotę ir žaidėm Vokietijoje varžybas. Treniruotė, kuri daugiau skirta priešininkų analizei, nei savo žaidimui analizuoti. Taip, kad jisai labai geranoriškai labai ima viską ir tikrai, aš manau, tai bus žaidėjas, kuris mums tikrai padės. Ir mes tikrai neforsuojam tų įvykių, norim po truputį jį įsivesti ir bus jis su kiekvienomis varžybomis, manau, su kiekvienomis rungtynėmis. Galit pataisyti mane kiekvieną kartą. Ir jisai, manau, bus mums naudingesnis. Taip, kad tikrai treniruotėse tikrai atrodo gerai, viskas tvarkoj. Kada galima tikėtis Arno sugrįžimo į aikštelę? Žinokit, su Arnu yra tokia situacija, kad čia viską reikia, kiekvienas klausimas tai yra daktarui. Ir šiai dienai žinome, kad pradėjo treniruotis, vėl negerai kažkas yra, vėl turi daryti nuotrauką ir taip toliau. Taip, kad čia toksai labai kantrybės reikia daug, pirmiausiai pačiam Arnui. Taip, mes tos kantrybės, manau, tikrai turėsime, neforsuosime jokių būdų, kad žaidėjas grįžtų taip, kad vėl susitraumuotų ir taip toliau. Treneriai, pirmoje rungtynių dalyje ir prieš trečią kėlinį su teisėjais diskutavo dėl nesportinių pažangų traktavimo. Taip, tai yra labai aiškiai, matote Eurolygą, matote Čempionų lygoje. Visa yra vienareikšmiškai, yra tendencija leisti žaisti tą krepšinį, nestabdyti tomis, kaip vadinomis, taktinėmis pažangomis. Taip. Taip kad, nu, ir čia, aš manau, nu, aišku, teisėjas jisai paaiškino, viską paaiškino situaciją, kodėl jis tai davė ir tai toliau, bet aš turiu savo nuomonę tą ir manau, kad, nu, ir po to buvo antroji pusė, mes gavome nesportinę, kurioje, manau, aš neturėtų duoti, nes tai buvo metimo fazė. Taip kad, nu, vėl, traktavimas situacija, taip kad, nu, bet čia ne apie teisėjus, reikia pripažinti, kad Nevėžis tikrai žaidžia gerą krepšinį. Ir tai matėme varžybos jūsų Lietkabeliu, tikrai tai, galima sakyti, išsprūdo pergalė jiem iš rankų, tikrai taip, kad taip. Dar labiau šitą pergalę džiugina ir yra vertingesnė. Kaip